Dabar dar vienas dalykas. Jūs užsiminėt, kad viena vertus, žiūrint į Vilniaus nekilnojamo turto sostinę, nu, ta prasme, didmiesčių nekilnojamo turto rinką, tai čia gali būti prisidėta ir nekilnojamo turto visų vystytojų ir lobistų. Taip, Gali būti. čia gali būti. Dabar aš kalbant apie tą mokesčių mažinimą, ypatingai turtingiems. Kaip atrodo va, toksai dalykas? Aš tiesiog pasižiūrėjau, kadangi labai domiuosi Google veikla Lietuvoje, vat Vytautas Kubilius, kuris yra Andriaus Kubiliaus sūnus, Taip. jisai gavo šitą vietą tada, kada Google'as Lietuvoje korumpuotoje, kaip aiškėja, na, ieškojo, prašė bankininkystės licencijos ir panašu, kad čia buvo kaina. Tai va tas Vytautas Kubilius, jisai deklaruoja, bent jau rekvizitai rašo, kad 20 127 eurai per mėnesį tokia yra vidutinė pas juos alga. Tai va šitie žmonės uždirbs daugiau. Kiek gali būti čia tokio vat saviškių, nes mes matėm va, tą tinklą saviškių Laisvės partijai, kiek čia gali būti saviškių uždirbančių ar šitamgi konservatorių partijai, ar čia yra tiesiog konservatoriška nuostata remti stambųjį verslą, Na, čia stambiai uždirbantį šiuo atveju. matyt viskas yra kartu, nes tikrai jeigu pasižiūrėtum, kas buvo Šimonytės arba konservatorių rėmėjai per rinkimus, ypač Šimonytės rėmėjai per prezidento rinkimus, tai yra žmonės, kurių pajamos tikrai yra didžiulės, kurie yra verslo vadovai. Tai na, negali atmesti tos galimybės, kad jeigu jinai Taivano investicijas pakreipė savo rėmėjams, kad dabar dar yra daromas, na, tam tikras bandymas įsiteikti ideologiškai antra vertus. Vėlgi konservatoriai, jie yra tie, kurie remia ideologiškai stambųjį verslą. Tai, na, tas yra nuoseklu, žiūrint iš jų partijos pozicijų. Ar tas yra nuoseklu, žiūrint socialinio teisingumo, tai čia matyt jau yra kitas klausimas. Ypač, kada turi visuomenę, kur ta takoskyra tarp labai turtingų žmonių ir tų, kurie na, neišgyvena ir nepasiekia pragyvenimo minimumo, yra labai didelė. Dar vienas klausimas, dar iš Armonaitės visų šitų temų ir to nepotizmo. Kodėl greta viso šito pamiršta naujojo Vilniaus mero žmonos fiktyvaus panašu įdarbinimo Seime? Pusantro etato prieš motinystės atostogas ir niekas nekelia bylų. Aš tiesiog atsimenu 750 moterų, kurios buvo persekiojamos Kubiliaus. Kubiliaus laikais. Tai va čia vat, mes turime va, konkretų atvejį ir niekas nekruta. Ir netgi laisviečiai nemato vat, greta gulinčio va, tokio fakto. Dramblio kambaryje, kaip jie dabar mėgsta kalbėti. Na, laisviečiai matyt turi mažesnę politinę patirtį, kad kažką pamatytų. Tai dar tas dalykas išsijungia. Išties Seime yra tokių diskusijų, kad ta laisviečių skandalas su visais ūsuotais vaivorykštiniais bebrais iš dalies ir kilo norint pridengti Benkunsko atvejį ir padaryti netokiu ryškiu. Ir antra vertus, kad galbūt kyla ir dėl to, kad konservatoriai nusprendė pamokyti savo jaunuosius koalicijos partnerius, kurie staiga pradėjo čia mokesčių reformai prieštarauti ar kitiems dalykams. Tai, na, aš tokių versijų tikrai girdėjau, kad tiesiog galėjo prisidėti ir konservatoriai pametėdami, ne, žurnalistams informaciją apie tai, kas Nes ten labai vyksta detali. Armonaitės ministerijoje, nes tikrai, na, jinai galėjo būti ypač tos dvi viceministrės, pusseserės ir kursiokės, tai tikrai galėjo būti labai senai žinoma informacija, kuri, na, sklandė jau koridoriuose kurį laiką, matyt. Tai aš neatmesčiau tos galimybės, kad dabar, na, Benkunskas natūraliai eteryje gauna mažiau savo dėmesio ir jo sutuoktinė, negu kad tie nauji skandalai, kurie tiesiog buvo ištraukti ir kurių kada pamiršta visi pirmai. Dabar dar vienas dalykas, ką jūs paminėjote, šitos mokestinės reformos, tai yra mažinimas baudų, tarpsne, kėlimas kartelės, gal, už kurias jau bus baudžiama dėl kontrabandos. Jums paaiškino?
Kodėl dabar reikia mažinti čia dabar nuo 400 MGL iki 900, tai yra praktiškai iki Na, čia yra 45 tūkstančių tos pakelta. ribos, kur yra skaičiuojama kontrabandos sankcija, ne? Taip. Kiek yra įkalinamas kontrabandistas arba iš viso, kur atsiranda riba tarp Kada jau kalinamas? administracinės Jo. atsakomybės Taip. ir baudžiamosios atsakomybės. Tai paaiškinimas jisai buvo toks kuriozinis, kad visur yra infliacija, Šitaip ir pasakė. O bet kas čia aš manyčiau, teigia? čia yra ministerijos teiktas projektas, jisai senai gulėjo komiteto Kurios stalčiuose, ministerijos čia? Teisingumo Teisingumo. ministerijos. Jisai dabar buvo prisimintas ir pradėtas svarstyti. Tiesiog, na, dalį kontrabandos pasiekmių sumažinant. Ir tarkime, ką reiškia tas pakėlimas, jūsų minėtas, nuo 400 iki 900 MGL, tai reiškia, kad jeigu kontrabandistas bus pagautas su 400 MGL, jisai jau gaus ne 8 metus, kaip būtų gavęs įkalinimo bausmės, bet tik tai ten 4 ar mažiau. Tai šiuo atveju vėlgi, kalbant apie kontrabandą, yra svarbu suprasti, kad labai kontrabandos nešiotojai, na, įsivertina savo Rizikas. pasekmes ir jie atitinkamai tas sumas pasidalina. Ir dėl ko visą laiką yra didelis pavojus, jeigu kažkur Nu, tai čia sumažini. sumažins žmogiškuosius Taip, tai resursus, tu nereikės tiek daug tiesiog, samdyti. taip, nereiks daug paketų nešti, nereiks daug žmonių turėti. Tas žmogus, kuris gabens nelegaliai per sieną, galės didesnį kiekį nešti, turėti administracinę, tarkim, atsakomybę, o ne baudžiamąją, arba gauti ne 8, o tik tai 4 metus. Tai tas skirtumas yra, bet šiuo atveju tas skirtumas yra reikšmingas ir jau įkalintiems kontrabandininkams. Nes jeigu tu švelnini bausmes, o čia tikrai yra švelninama bausmė, daliai žmonių, tai Atsidarys vartai. atitinkamai gali būti, kad dalis kontrabandininkų jau atkalėjo, tarkime, tuos 4 metus ir jiems nereiks kalėti 8, jie anksčiau, kaip atlikę bausmę, tiesiog bus paleisti, nes sankcija įstatymo leidėjas Tai Viliui Karaliui kokiam sušvelnino. nors ar panašiems atsidaro vartai, ar sąrašą pateikia Aš paleidžiamųjų. nežinau, kas ten, kam atsidaro. Aš tą klausimą labai kėliau pačiame komitete. Tai iš pradžių buvo tyla, nes, sakiau, mes neturim žinoti prieš balsuodami, keliems žmonėms mes palengvinsime įkalinimo bausmę, kiek mes jų paleisime ir kokios tai pavardės. Nes, na, manau, kiekvienam Seimo nariui būtų nesmagu išgirsti, atsibudus ryte, kad ten žinomas kontrabandininkas X yra paleistas ir bus visos antraštės. Tai, na, komitetas vis tiek balsavo ir valdančiųjų balsais buvo pritarta tam įstatymo projektui, bet žadėjo bent jau iki penktadienio pateikti informaciją. Tai bus tikrai labai įdomu, ar jinai iš viso bus pateikta.